Visų pirma, padėkosim fanams, kurie renkasi jau stabiliai į kiekvienas rungtynės namų, nesvarbu varžovas. Ir šiandien tokia buvo akcija, radarom, visas pelnas iš rungtynių eina Ukrainos kariams, tai džiaugiamės kažko galėdami prisidėti kaip klubas ir dėkojame kiekvienam atėjusiam šiandien. Kas liečia rungtynės, tai patiko intensyvumas, patiko disciplina, suolas tikrai buvo geresnis negu praeituose rungtynėse Šiauliuose. Žaidėjai tas žinutės priėmė teisingai, nepatiko, šiuo metu nepatinka, vienintelė situacija džiavino, išvežėm į pasidaryti tyrimus dėl nykščio, žiūrėsim, ką parodys rengenas, tikiuosi viskas gerai, nes labai blogų metu būtų gauti kažkokią traumą. Per visas rungtynes Kėdainių ekipa bene vieną tokią sėkmingą atkarpą turėjo, tai pačioje rungtynių pradžioje jūs labai greit sureagavote, bene po pusantros ar dviejų minučių paprašėt minutės pertraukėlės. Nepatiko, kaip komanda atėjo rungtynes, ar tiesiog reagavote į situaciją, kokią ten? Gal tai labiau paskutinės dvi dienos susiję šitas taimautas, nes nelabai man ten patiko treniruotėse, kas kaip vyko ir buvau tai prieš rungtynės jau suplanavęs, jeigu bus pigesni taškai, gal iš karto stengtis būdint žaidėjus, bet manau, kad žaidėjai šiandien buvo pasiruošę, ten gal tiesiog sutapimas buvo rungtynių pradžioj ir tiek. Žaidėjai pakankamai rimtai pasižiūrėjo šitas rungtynės ir išlaikėm nuosekliai, kiekvieną kelinuką laimėjom, tai kaip ir nėra kom skūstis, bet kas iš to, tas vėlgi, kad ir didelių skirtumų laimėtas, toks kaip ir dežavų, pernai prieš KMT finalo ketvirtą mes irgi Pasvalyje išvykoje labai lengvai rungtynės laimėjom, kažkur gal gerai apie save pagalvojom ir to užteko, tai dabar turim būt išlikti solidus, išlikti susikaupę ir mokytis iš tų klaidų praeityje. Iki finalo ketvirto atsilieka, aš manau, kad finalo ketvirto lieka lygiai savaitę. Su kokiais tikslais važiuojate į Kauną? Tikslas laimėti pusfinalį. Yra toks, nes praeitos klaidos buvo tokios, kad Vilniuje turbūt buvo finalo ketvirtas labai didelis ažiotažas buvo, kad turim šansą namų arenoje laimėti prie Žalgirį, mes ten net nepatekom. Vėl pernai į Šiaulius važiavom, Jonava buvo, prieš tai buvom laimėję išvykoj prieš Jonavą, gal irgi 15 ar 18 taškų neatsimenu, bet irgi kažkoks vėl galvojimas apie finalus, tai norisi iš tų klaidų mokytis ir važiuot žaisti tų rungtynių šeštadienį. Labas vakaras, dėja negaliu nieko iš jūs, reikiu taip realiai komentuoti normaliai, nes vaizdas tragiškas, sveikinam rytą ir linkim gerų rezultatų finalų ketvirtį. Atrodo gerai, pradėjot rungtynės, pirmas dvi minutės, pačia rungtynė pradžioje ir jūsų varžovų treneris buvo priverstas prašyti minutės per trukėlės. Kas atsitiko tada, kodėl jūsų komanda sustojo, kas nutiko? Tai va tiek ir sužaidėm tas dvi minutės, iš 30, likusias 38, aš nežinau, ką mes darėm aikštelį. Labai paprastas vaizdas, žaidė dvi komandos, viena ruošėsi sekančiom rungtynėm, tai yra finaliniam ketvirtui, žaidė pilna energija. O mes, kadangi turim čia laisvų dienų, dabar sekančios rungtynės tik tai kovo trečiąją, tai tokių režimų žaidėme, čia yra didžiulė nepagarba varžovui, tai nereiškia, kad mes čia žaisdami 100% būtumėm laimėję rungtynės, bet net iš tikrųjų manau, kad rytoj net geriau treniruotis būtų buvę padaryti šiandieną negu žaisti su mumis. Tai yra tragedija iš mūsų pusės ir dėl savo žiūrovų, dėl viso mentaliteto, dėl dabar to iki kovo trečios dienos, tai ta nuotaika turi būti gedulo, nes, nu, kaip be būtų, tai yra nežmoniški skaičiai apie gynybą kalbant, kokia gynyba jos nebuvo. Nekartą minėjot jau finalo ketvertą, galbūt galėtumėt paprognozuoti, ko jūs tikitės iš to finalo ketverto ir kas yra favoritai to finalo ketverto? Aš tikiuosi, kad mes nematysim finalo ketverto, nes būsim užsidarę salėj ir dirbsim savo darbus.